Labas, Romai. Girdėjai naujienas? Tavo aktorės mama rado negyvą. Kieno? Indrės Latinytės. No, it's stupid. Tai pasakyk, kodėl savo motiną nužudė tada? Durnas. Let's say for a moment that the story is a metaphor of life. Then, let's also say that the story I am telling has no meaning. Does that mean that life has no meaning? Romai, tu neturi jokio talento.